Martynas Beinaris ir Kauno styginių kvartetas atliks šviesaus atminimo Martyno senelio, žinomo chorvedžio, kompozitoriaus, 40 metų buvusio Kauno arkikatedros bazilikos vargoninko Pranciškaus Beinario dainą. Ačiū, kad buvote. Ačiū, kad klausėte. Ačiū, kad priėmėte pasidalinti muziką. Iki kito susitikimo. Gražios ir saulėtos jums likusios dienos. Sudie. Pranciškus Beinaris, benamio daina, Martynas Beinaris ir Kauno styginių kvartetas. Thank you.